Sveiki, gerbiami žiūrovai. Neseniai, o mano laiku tai buvo prieš 4 dienas, nepriklausomi kūrėjai Dingo Games, žinomi dėl tokių darbų kaip Tasty Planet ir Lazy Dolphin, išleido naują žaidimą Steam platformai, Tasty Blue, kurio pavadinimas lietuviškai skamba kaip skanioji žydrynė. Tai žodžiai, šiame žaidime veiksmas vyks tik jūroje ir aplink ją esančiuose objektuose. Šis žaidimas, kaip ir prieš tai išleisti Tasty Planet ir jo tęsinys Back for Seconds, pasuka apie gyvūną, kuris maitindamas mažesniais padarys po truputį didėja ir pradeda naikinti vietinę ekosistemą. Tai ir antrasis studijos žaidimas, kuriame jūs valdote delfiną. Kitaip nei minėtose Tasty Planet žaidimuose, čia jūs žaisite ne už pilkąją masę, o už tris skirtingus gyvūnus – auksinę žuvelę, delfiną ir laboratorijoje genetiškai modifikuotą ryklį. Kiekvienas iš jų savo kelią jūros dominavimą pradeda įvairiais būdais – žuvelė iššoka iš kanalizacijos, delfinas pabėga iš zoologijos sodo, o ryklys išleidžiamas išsiemti jų privirtos košės. Žaidimo įga labai paprasta. Mūsų gyvūnėlis privalo ėsti mažesnius už jį objektus ir jūros gyvūnus, o pasiekus tam tikrą ribą, jūs pereinate lygį, po kurio jūsų našumas įvertinamas pagal nustatytus laiko limitus, o jie priklauso nuo to, kokį sunkumo lygį jūs pasirinkote. Jų yra iš viso 5, nuo Very Easy iki Deadly, kuris lietuviškai reiškia mirtinas. Žinoma, tokio tipo žaidimai egzistuoja jau pakankamai seniai, kaip ir prieš jį išleistas Tasty Planet, Evo, Search for Eden, Feeding Frenzy ir kiti, tačiau jie dar niekam nenusibodo dėl savo reto pasirodymo rinkoje, bei kuriai kiekviename lygyje pakeistos situacijos ir tarptų galvosūkių. Dėl nors ir žaidėjas vis kartuoja tos pačius veiksmus, žaidimas išlieka santykinai šviežias. Taip pat, prasidedant svarbesniam lygiai, bus parodoma žaidimo istorijoje paaiškinantis komiksas, kuriame, jeigu žaidėte kitus Dingo Game žaidimus, rasite pažįstamų veikėjų. Įveikę žaidimą ir tapę pačiais pačiausiais, bei kiti dar laukiantis iššūkių, bet kada gali išbandyti 20 papildomų lygių, kuriuose bus patikrintas padaro judrumas ir jūsų pirštų miklumas. O norintis gerai praleisti laiką su draugu ar antrai pusė, visada gali išbandyti dviejų žaidėjų režimą prie vieno kompiuterio, naudojant pelę ir klaviatūrą. Valdymas tikrai neblogas, todėl nereikės per daug kankintis, žinoma, palaikomi ir Xbox bei PlayStation valdikliai. Lyginant šį žaidimą su tų pačių kūrėjų Tasty Planet, galiu pasakyti tai, kad minėto žaidimo gerbėjai bus patenkinti, nes Tasty Blue nuo jo mažai skiriasi. Techniškai tai yra daugiau to paties. Pirma, į akis krenta panašus grafinis stilius, pagrindė dėl to, kad grafika visiems Dingo Game žaidimams kūrė ir tebe kūrė vienas ir tas pats žmogus. Vienintelis skirtumas yra tas, kad vaizdas pateikiamas šonu, o ne vaizduojamas iš viršaus. Be to, visi, kurie žaidė Tasty Planet, tiesiog negali užmiršti grupės Kling, bossa novo albumui kurtos muzikos, kuri naudojama visose Tasty žaidimuose. Girdėsite šias melodijas. Skirtumas tik tas, kad pridėtos 2-3 naujos melodijos, bet tai žaidimui netrukdo, nes muzika keičiasi dinamiškai ir todėl greitai neatsibosta. Be to, šiame žaidime ji naudojama kaip atsipalaidavimo priemonė. Trečias dalykas, kaip minėtame žaidime, čia lygiai trumpi. Dažniausiai vienas lygis trunka minutę ar dvi, ilgiausiai 20. Tai jeigu turėsite laisvą pusvalanduką, galėsite greitai įveikti kelius lygius. O patį žaidimą perėti neužtruks net ir 2 valandų. Tasty Blue – tiesiog puikus tęsinys Tasty Planet žaidimams. Skirtas mėgstantiems tokio tipo žaidimus, kai minėtai Tasty Planet. Ir nors šiame žaidime naudojamas beveik tas pats garso takelis, į žaidimų netrukdo, o priešingai ramina žaidėją, kaip ir grafiką, kuriai nors ir reikėtų šiek tiek geresnės animacijos, jį pakankamai žaidimui netrukdo. Tasty Blue asmeniškai rekomenduoju visiems gerai laiką norintiems praleisti žaidėjams, neturintiems ar negalintiems skirti labai daug laisvo laiko. Ir galbūt norintiems tiesiog atsipalaiduoti nuo tamsių ir greitų veiksmų reikalaujančių modernių šaudyklių. Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo aš Miesto 13 ir čia buvo žaidimo Tasty Blue trumpa apžvalga.